mėgsta ant streamerių sakyti, ypač tie, kurie jaunesni, kad jūs niekad nieko nedirbot, neturėjot gyvenimo patirties, lala. Tai aš actually dirbau bent jau pirmus 2 mėnesius ir tai sutapo su mano streamingo pradžia, tiesiog toks vibe. Priminsiu, kad aš buvau daily streameris, tas buvo visai crazy. Aš pirmus 2 metus, sakau, čia aš savo nukam pasakosiu, kurie gal irgi jau bandys live streamint ar ten pronukiam, kaip čia bus tiesiog mainstream dalykas, kaip dabar Bolto vairuotojai, kokie yra taksorai, tiek dažnas faktorius, tai, bet jau galima skaityti ir streamai yra pakankamai dažnas, įdomu, ko daugiau, ar Bolto vairuotojai, ar streamerių. Reiktų kažkur statistiką surast. Nes aš tiesiog noriu sulygina, kiek tai yra jau toks dažnas darb. Gal vat iš darbo pusės ne tiek dažnai, nes Bolto vairuotojai visi beveik uždirba. Tiesiog noriu sulyginti vat lyg su hobiu tokiu, nes vat realiai taksavimas šiais laikais tiesiog pasiėmė programėlį, užregistruoja mašiną ir tu važinėjai, viso. Tai su streamais panašiai, susikuri Twitch akauntą, YouTube'ą, tiesiog tu streamini sėdi, viso, tu kinda darai kažką, dirbi. Tai va, Twitter'į rašiau postą ir gal kai kurie nesupratot va šito mano žinutės, aš prašiau lygiai prieš 5 metus pirmą kartą paspaudžiau go live, tada dar nieko nesupratau apie streamingą, neturėjau jokių ambicijų, tiesiog turėjau darbo grafiką, kabutį. Tai va, gal kai kurie nesuprato tos eilutės, darbo grafiką, nes gal kai kurie nežinot, kad jeigu norit jau atmėgsta ant streamerių sakyti, ypač tie, kurie jaunesni, kad jūs niekad nieko nedirbot, neturėjot gyvenimo patirties, lala. Tai aš actually dirbau bent jau pirmus 2 mėnesius, ir tai sutapo su mano streamingo pradžia, tiesiog toks vibas, kad vat Liepos pirmą aš pradėjau dirbt. Aš dirbau baldų įmonėj. Aš buvau baldų surinkėjęs, montuotojas, medžio toks, galim sakyti, santechnikas kažkas tokiu, bet tiesiog vat dirbau giminės įmonėj ir mes tiesiog važiuodom pas klientus ir jo, ai ne, aš savo stalą susirinkau iš tų laikų vis dar, tipo, vat, tiesiog kada jau išėjau po 2 mėnesių, nes mokslai grįžo rugsėjai. Tai ne tai, kad man paėjo streamingas per 2 mėnesius, ne, tai netiesa. Dėkui, Rokutį už eurą, dėkui, super chatas. Tai va, tai ne, man nepaėjo per 2 mėnesius streamai, kad aš mečiau darbą, ne, tiesiog man reikėjo grįžti į mokslus, tada tuo metu į 11 klasę, man atrodo. Ar 12 jau? Ne, man atrodo 11 tada buvo. Jo, ir tada, vat, sako, aš dirbau, actually turiu, jeigu savo CV įregistruotą per darbo biržą, per viską legit, 2 mėnesius darbo patirties su baldais. Tai jeigu man reiktų kažkur grįžt, sako, tu stalius, jo, kažkas tokio kaip stalius, aš su staklė moku dirbt, aš galiu išpjauti tiesiog lakštą medžio ir su visais mikronais tiksliai viską išmatuot, surinkt maketą, viską kinda, tipo toks medžio santechnikas. Ne, stalius gal būtų teisinga frazė, jeigu eiti į patirtį, tai vat aš turiu tos patirties staliaus. Anyways, jo, tai vat aš tą dalyką dirbau ir vat kodėl vat aš sakau gražinu vat tą tweetą, kur sakau darbo grafiką, nes vat aš, tas grafikas buvo toks, kad aš dirbdau nuo 9-8 iki realiai 6-7 vakaro. Ir tiesiog vat tas mane paskatino, kad aš anksčiau iki darbo patirties būdau, kada nori tada game'inį, fucking žaisdau vovą nuo 8-9 kartais raidinau ir tipo, kada nori, tiesiog gamingas buvo tiesiog, I don't know, grįžti iš mokyklos game'inį, grįžti ten, jeigu yra laik, kada, bet kada aš paskui pradėjau darbą, susidarė tokia situacija, kad aš kadangi dirbu visą dieną, pas mane tik tai vakaras laisvas, ir jo, dar aš sakau, wow, tipo, aš turiu grafiką, gamingo grafiką, kaip man tai išnaudoti, kinda, kažkaip, vat, kaip pliusa, kad aš turiu grafiką, ir man kažkaip kilo idėja, kad aš galiu streamint. Kadangi aš ir visiems paturiu beveik. Numeris vienas dalykas streamas yra grafikas, dažnumas, stabilumas. Ko aš, aišku, dabar nebeturiu, bet aš jau biškai paskėlęs streameris, kuriam nelabai gal to net ir reikia, nors būtų pliusas net ir mano dydžio streameriui turėt grafiką. Tai va, bet jo, ką aš noriu pasakyti, kad aš turėjau grafiką prieš 5 metus. Sveiki, kas jungėtės, pasakiu istoriją, kaip aš pradėjau streamint or something like that. Tai va, aš turėjau grafiką, kai dirbau. Ir jungdau transliacijas tuo metu vakarais dar, nes ko, aš nedirbdau iki išnaktų kaip dabar. Ne tai, kad aš dabar dirbu, bet tiesiog aš pradėdavau streamus apie 9. Man atrodo, kas gal pamenat, gal čia yra tų pavienių žiūrovų iš pirmų tų 2 metų, kai aš streaminau. Man atrodo, buvo arčiau 9, ne? Buvo arčiau 8-9. Aš stengdavau apie 9, iki 10. Man atrodo, aš po 10 nelabai streamų jungdavau, man atrodo. Po to vis vėlindavau. Vienu momentu aš 12 streamus jungdavau. Ir po to nukrito, grįžo, po to atėjau YouTube, man atrodo, apie 10 jungdavau, dabar vėl mes arčiau 11 einam. Jo, tas mano laikas banguoja, tai banguoja, bet į blogąją pusę. Aš niekad neatsimenu, kada esu grįžęs savo šoknų. Gal dabar galime challenge'ą, nežinau, jeigu norit pabandyti mane paspaust, gražinti tuos laikus, kai 8-9 pradėdavau. Aš manau, tada buvo toks labiau natūraliai, geresnis biški laikas negu dabar.
Anyways, sako, tipi, sako... Atsimenu, kai 10 valandą buvo atėjęs tau motinai, išjungiai per sekundę laivą. 10 valandą, wow. Ne, buvo toks prikolas, hebra, jeigu pamenat. Kol man nebuvo 18, mano tėvai gan vyresni ir tokių senų pažiūrų. Kol man nebuvo 18, o tai buvo lygiai metus, nes aš sakau, aš 17, galim sakyti, pradėjau streamint. Nes, by the way, hebra, kalbant apie progas gimtadienį, šiandien ne mano gimtadienis, aš 5 metus streaminu, tik yra toks sutapimas, kad po savaitės, ir va dabar babajus pėmė eurų, fucking shit, su šventė, pitakas pėmė eurų, jo, šiandien gal, jeigu galvosit, donatint gal...